Olibet lažybos. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Sveiki, aš Laisvūnas Čekavičius, esports namų žurnalistas ir komentatorius, o čia laida VAST, kurie kiekvieną savaitę aptariame lietuvių pasiekimus esporte bei pristatome svarbiausius tarptautinius šios senas įvykius. Paauglys iš Wagner grupės būstinės transliavo trečiojo pasaulinio karo simuliaciją. 16-metis rusų streameris Grisha Putin VKontakte platformoje 4 valandas transliavo save žaidžiantį Hearts of Iron 4 į žiaurumais pagarsėjusius Wagner grupės būstinę Sankt Peterburge. Wagner grupė yra rusų oligarcho Evgenijaus Prigožino įkurta privati samdinių karių įmonė, susijusi su širkščiai žmogaus teisių pažeidimais, įskaitant kankinimus ir egzekucijas tokiose šalyse kaip Ukraina, Libija ir Sirija. 16-metis Grisha Putin, dėvėdamas karinę uniformą, tuščiame Wagner grupės biure prisijungė prie kitų 20 žaidėjų, kurie dalyvavo bendroje trečiojo pasaulinio karo simuliacijoje. Įvyko modifikuotoje Hearts of Iron 4 žaidimo versijoje, kurioje galima žaisti šiuolaikinius politinius lyderius. Transliacijoje buvo daug akimirkų, kuomet streameris paimdavo kamerą ir aprodydavo biurą. Paauglys dažnai gerų žodžių paminėdavo Aną Zamarajevą, Wagner grupės žiniasklaidos ir tinklaraštininkų kuratorė. Taip pat jis yra vieningos Rusijos politinės partijos jaunimo organizacijos narys. Savo vaizdo įrašuose Grisha Putin, dėvėdama sovietinę karinę uniformą, šlovingai minėdavo reikšmingų Rusijos istorijos įvykių metines. Hearts of Iron 4 žaidimų kūrėjų studija Paradox Game bandė nutraukti rusų transliaciją. Vis dėlto jų pastangos buvo nesėkmingos. CSGO pagerino žaidėjų rekordą. Nors žaidimas pasirodė jau prieš 11 metų, jo populiarumas vis dar auga. CSGO pagerino vienu metu žaidžiančiųjų rekordą. Šį kart prie ikoniškos šaudyklės vienu metu buvo prisijungę 1,320,219 žaidėjų. Prieš tai vienu metu žaidžiančiųjų pikas buvo fiksuotas 2020 metais. Tuomet vienu metu žaidė 1,308,963 žmonių. CSGO iš pradžių pasirodė kaip Counter-Strike versija skirta išskirtinai konsolėms. Vis dėlto dabar ji yra laikoma geriausia visų laikų šaudyklė ir populiariausių Steam platformos žaidimu. CSGO yra pasaulinio lygio fenomenas. Jie kylantis populiarumas tik dar sykį įrodo, kad šio žaidimo žvaigždė dar ilgai neišplės. Po rekordiškai gerų pasirodymų, Lietuvos komandos naujame sezone rodo prastesnę formą. Nors į tarptautinės ESEA lygos aukštesnės divizijas pateko rekordiškai daug Lietuvos komandų, naujas sezonas jums sekasi prasčiau. Antroje pagal stiprumą lygoje Advance žaidžia dvi lietuvių komandos – SD Invicta ir Seven Reasons. SD Invicta solidžiai pradėjo sezoną su dviejomis pergalėmis ir vienu pralaimėjimu, bet pastaruoju metu įklimpo į pralaimėjimų liūną, pralošė 3 varžybas iš eilės. Tuo tarpu Seven Reasons sekasi šiek tiek sunkiau. Jų sąskaitoje 2 pergalės ir 5 pralaimėjimai. Abi komandos dar turi teorinių galimybių patekti atkrintamųjų etapą, bet jei jų forma drastiškai nepasikeis, jie kovos dėl išlikimo divizijoje. Pakopoje žemiau, main divizijoje, varžosi 3 lietuvių komandos. Geriausiai ten sekasi komandai Grindas. Jie turi 4 pergalės ir pralaimėjimus. Jaunoji Panamos komanda po 3 iš eilės pergalių patyrė fiasko ir pralošė kitas 5 varžybas iš eilės. Tuo tarpu Inferus eSports savo sąskaitoje turi vos 2 pergalės ir 6 pralaimėjimus. Grindas turi daugiausiai šansų patekti į kitą etapą. Žemiausioje Open divizijoje iš gausaus būrė lietuviškų komandų kol kas geriausiai atrodo Born in Lithuania ir Frown. Abi komandos turi po 6 pergalės ir 2 pralaimėjimus. Reguliarusis sezonas baigsis kovo 6 dieną. Reikia tikėtis, kad iki to laiko Lietuvoje atras geresnę formą. IEM Katowice 2023 metų turnyrą laimėjo G2. Finaluose, kurie vyko formatu iki 3 žemėlapių pergalių, jie susitiko su Danijos komanda Heroic. Nuke ir Mirage buvo labai permainingi, ir nors pradžioje Heroic pavykdavo išsiveržti į priekį, visgi G2 kirsdavo atgal ir galiausiai palauždavo savo varžovus. Rezultatu 16-12 ir 16-13. Kasperio Cadian Mollere Heroic nepasidavė ir sudavė atgal Inferno, laimėdami 16-11, taip nutraukdami G2 įspūdingą 21 šiais metais nepralaimėtų žemėlapių seriją. Nors analitikai prieš ketvirtąjį žemėlapį Ancient išskyrė Heroic favoritais, tačiau atsipūtę G2 pademonstravo, kas šiuo metu yra stipriausia planetos CSGO komanda ir įveikė čia savo priešininkus 16-7, kėlė į viršų Katovicos titulą, visą turnyro metu nepralaimėjo nei vieno susitikimo. Niko tai tapo trečiuoju finalu Katovico turnyro istorijoje. Vis dėlto čia buvo pirmasis laimėjimas jam. Jo pusbrolis ir komandos draugas Nemanja Hunter Kovačas gavo naudingiausią čempionato žaidėjo statulėlę.
iškėlė. Su šia pergalė GTU buvo apdovanoti 400 tūkstančių dolerių iš 1 milijono prizinio fondo ir kelialapių į vasarą vyksiantį IEM Cologne turnyrą. Šiandienai tiek. Ačiū, kad žiūrėjote ir iki susitikimo kitą savaitę. Olibet lažybos. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.